Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, čia laida Krepšinio zona, aš jos vedėjas Gediminas Inčiūra ir šį kartą mano svečiuose treneris Tomas Pulys, sveiki Tomai. Labas Gediminai. Krepšinio komentatorius Vaidas Šeponis, sveikas Vaidai. Sveiki. Lietuvos rinktinė pirmadienį po labai sunkios kovos, sakyčiau, prezidento Gitano Nausėdos akivaizdoje, kitaip ir negalėjo padaryti visgi iškovoję sunkią pergalę prieš čekus. 97-89, tačiau tris kėlinius būtent čekai kontroliavo situaciją ir per pirmavo po trijų kėlinių. Tomai, kas vėl buvo negerai Lietuvos rinktinės žaidime tos tris kėlinius pirmadienį? Na, iš tikrųjų, matėsi kažkiek truputėlį chaoso puolime ir ties tas žaidimas matėsi vis tiek, kad naujas treneris toksai po pralaimėjimo, tas kaip ir pats pasakė Darius Maskaliūnas, toks kvapas negeras vis tiek ir žaidėjai tiesiog bandė tikrai visą galvą žais geriau negu žaidė Belgijoje, bet galiu pasakyti, kad čekai taip pat atrodė visai neblogai ir viens prieš vieną polimėje tikrai darė labai daug gerų sprendimų ir viens prieš vieną iš tikrųjų galima sakyti maudė lietuvius. Mm. Ir jeigu nebendžiaus tie tritaškai antram kelinį, kuri tikrai jis pajautė savo arenoje tos tritaškus, kas būna dažnai ir jo atsavojame Lietuvo Vilniaus rytę, tai dar neaišku, kaip čia galėjo ir būti ir tos po dviejų kėlinių, kur tas būtent mačas. Tai aš manau, kad tikrai čia bendžiaus dėka mes įsilaikėm, o paskui jau tas žaidimas kažkiek Dariaus Maskoliūno tokių kaip pakankamai visai neblogų sprendimų ir rizikingų sprendimų dėka, tai yra žaidė be centro, nebijo keisti daug žaidėjų, tai jo, manau, dėka mes tikrai tas rungtynės nepaleidom ir vėlgi taiklių metimų dėka ir Jokubaičio tikrai neblogo žaidimo dėka mes iškovojom pirmą pergalę. Maidar pačiam buvo neramu po tų trijų kelnių, kai turėjo minus 5 ir atrodė, kad gali būti ir antras pralaimėjimas iš eilės. Taip, tikrai buvo neramu ir sakyčiau, šiek tiek ir fortuna padėjo ir peržiūrėjau ketvirto kelnio. Metė buvo gynybos klaida, Grubanas visiškai taip. Laisvas metė, Peterkame, na, kreičiai nemetiko, bet irgi laisvas nepataikė, būti metimai sukritė, dar kažinkai viskas būtų pasibaigę ir po to čekai, sakyčiau, sutriko, kiek psichologiškai palūžo, pasipylė klaidos, perdodant kamuolį ir tai leido Lietuvos rinktinį perlaužti rinktinį eigą, aišku, padėjo ir bendžiaus tritaškį ir su manus Jokubaičio vadovavimas, bet vėl didžiausia bėda buvo gynyba, su Belgais praleidom 86, dabar 89 taškus, kiek geresnė gynyba buvo ties perimetru nei su Belgija, bet ir kai varžovai atliko derinį 2-2, iš dalies ir dėl Nato Motiejūno kalties, jis mėnesį nežaidęs praradęs ritmą ir fizinė forma jo prasta ir, kaip minėjo Tomas, dėl prastos gynybos vienas prieš vieną, tikrai nepavyko ilgai susitvarkyti su varžovais. Jau esame Vaidai kalbėję anksčiau, bet ar tokios rungtynės kaip vakarykštės parodo ir įrodo tą dalyką, kad tokio žaidėjo kaip Eimanto Bendžiaus ir jo tritaškių reikia olimpiniai mūsų galbūt rinktiniai? Taip, tai aš jau anksčiau ir kalbėjau. Galvoju, tikrai jis būtų nepakenkęs rungtynėjai, kai mes pagal tritaškių taiklumą buvom tarp apatinių komandų, tarp outsiderių. Tik Bendžiui gal kiek nors patyrė žaidėjas, bet psichologiškai dar kažkiek reikėtų sutvirtėti. Jeigu jis nepataiko pirmų kelių metimų, jam dažnai sunkiai sekasi. Tą matėm ir mače Belgijoje, kaip veik buvo tuščias, o dabar buvo visiškai akivaizdus lyderis. Aišku, jis labai padėjo, praplėtė polimą, kiek buvo nustebęs, gal čia kaip pažiūrėjo Lietuvių rinktinės su Belgais ir pamanė, kad Bendžius nėra snaiperis, gal skautingo gerai neatliko, nors polime čekai tikrai žaidžia nuostabiai, labai susižaidė ir Nimburko komandoj daugelį žaidėjų daugybę metų žaidžia kartu, tikrai puikus treneris, aš dar stebiu Ginsburgas, kad jis dar netreniruoja kokios Eurolygos komandos ir čia, kai, manau, jau yra arti Europos beveik elite, tikrai, jeigu susirinktų Veselis, Satoranskis, Balvinas, tai tikrai neprastesnė komanda nei kokie italai, graikai, juolab kroatai, dar kai kurios rinktinės. Ką ir įrodė pasaulio čempionatą, kad jie žaidė be Veselio ir tikrai žaidė tikrai nuostabiai, galbūt daug ir nustebino.
Tomai, ar pačiam nebuvo keista, kad čekai leido Eimantui įsimesti tos tritaškius, nors jis jau antrame kelyne pataikė du iš eilės, ėmė čekų treneris minutės pertraukėlę ir toliau tęsė savo koncertą. Iš tikrųjų, kažkaip keista. Jeigu žinant Bendžių, tai jis yra toksai, kaip sakant, jeigu jis yra ant karštųjų, tai tikrai negalėjo. Jam paeina. Jo, praktiškai vis tiek žaidėjas nėra labai universalus super. Jis tikrai prieš net mažesnį kartais varžovą nelabai gali užpaustinti, užcentruoti. Tai vis tiek viską, ką jis tikrai gali, tai yra puikiai meta tritaškius. Ir bet jau kaip paeina jam, tai ta prasme tikrai reikėtų, na, varžovom jau turbūt turėtų žinoti, kad negalima net metro atsitraukti nuo jo, tai iš tikrųjų buvo kažkiek keista. Kitas dalykas be abejo, na, čia galbūt nebuvo rizika, žinot, čia kartais ant karštųjų tu ir kaip tai yra du laisvi žaidėjai, tu bėgi prie kažkokio laisvesnio, prie kažkokio žaidėjo ir palieki tą ir kartais negalvoji. Tai aišku, čia buvo čekų klaida, na, mums tai yra taip, buvo labai gerai. Taip, nes buvo tokio epizodų, kai čia kaip puola prie Arno Butkevičiaus, o palieka Eimantą Bendžių, tai tikrai nepasverta rizika. Taip, kitas dalykas ir žinot, kad dažnai Bendžius tikrai daro tokią, kaip tokią vadinamą fake užtvarą, kai jis likti daro likti užtvarą, iškart bėga į kampą ir čia praktiškai reikėtų tik tai keisti su juo ir ta problema būtų tikrai geriau išspręsta. Vaidai, o kas lėmė tą spurtą ketvirtame kelnyje, kai nuo minus 5 iki plus 13 nuvažiavo Lietuvė, 18-0 spurtavo, tada dar pratėsi savo, ar tik tai čekų, kaip sakėjai, klaidos, ar ir lietuvių suaktyvėjai su gynyba ir visą. Labai paprastai ir su maniai pulime buvo žaidžiama 3 žaidėjai vienoj pusėj ir pikenrolą su Biručiu kitam krašte, kad sunkiau varžovom būtų organizuoti pagalbą ir jie čekai iš karto keisdavosi ginamaisiais, nors ten ir užtvara buvo netvirta ir buvo kišami kamuliai Biručiui, kuris prie žemesnį žaidėjai ir šį kartą Birutis sužaidė labai agresyviai ir naudingai ir man be galo keista, kad Birutis nebūtų patekęs į rinktinę. Maskoliūnas ir jo asistentai pasirinko Sajų ir Kairį. Kairys dėl sveikatos problemų atkrito. Manau, Sajus nors ir patobulėjęs, net netempė ir tos rinktinės lygio. Ir kita nuostaba, kai turim tik vieną sunkų tikrą kraštą Bendžių šitoj rinktiniai, už borto buvo paliktas Arnoldas Kulboka, kuris žaidžia labai naudingai šį sezoną, po 20 minučių Ispanijos čempionate, žaidžia gana rezultatyviai ir Bilbao komanda yra pirmajame Ispanijos lygos penketuke. Tai vat nuostaba buvo dėl šitų dalykų. Stebėjusi, mačiau ir komentatoriai kai kurie, kad, pavyzdžiui, kodėl ne Rokas Gustys buvo paimtas rinktinio Martynas Sajus, ar Gustys LKL čia pamatė polime bent jau daugiau duodo. Čia klausimas, galbūt čia bus ateity, sakant, pabandė vieną žaidėją, galbūt ateity dar jis pabandys ir Roką Gustį. O kas liečia dėl tų paskutinių rungtynių ir jų persilaužimo, aš manau, kad tikrai Darius Maskoliūnas darė labai daug eksperimentų ir turbūt nepasiteisino eksperimentų su Arnu Butkevičiumi laikyti antroji pozicijoje, Kuzminską trečioji, Bendžių ketvirtoji ir labai pasiteisino tas mažesnis vadinimas penketas, kai pradėjo viską keistis iš tikrųjų, nes tikrai daug gavo metimų iš perimetro, žaidimą vienas prieš vieną. Ir gynyba pagerėjo, nes pagerėjo gynyba ir tikrai tas buvo labai, manau, kad tikrai mano manimu, Darius Maskoliūnas tikrai darė eksperimentų daug ir kiek jie pasiteisinę pasinesti, bet tai yra tikrai, tai yra sveikinti. Taip, bet su belgais tas ne visai pasiteisino. Gal reikėjo labai greitai išimti Belgijoje Motiejūną ir iš karto, kol dar belgai neįsismagino, nepajuto ritmo ir gal šiek tiek buvo pavėluotai, bet Belgijai buvo kita problema, žiūrėjau, labai su komandinė gynyba, kai varžovai žaisdavo pick and rollą. Na, mūsų krašte kažkuris stovintis žaidėjas neįvertinavo situaciją, per anksčiai eidavo į baudos aikštelę padėti, arba jeigu eidavo laiku, tai į krašte likdavo jo žmogus ir nebūdavo tas, kuris stovi gynyboj pusiau krašte, tada turi judėti kraštą, tas, kuris ties viduriu gynasi į pusiau kraštą, nu, tokia klasikinė beveik rotacija ir buvo tikrai ne vienas kartas, kai nesuveikia, atrodo abecėliniai tokie principai gynyboje ir labai pavojinga paleisti, kad ir belgus dabar lygis išaugęs daugelio rinktinių, paleisti pirmajame kelnyje. Tada tu gali mobilizuoti, susikaupti. Aš manau, kad jau antrajame kelnyje mobilizavus rinktinę, bet tada psichologiškai
jie buvo sulūžę, išsigandę, nepataikė. O daugiai priešinkai pataikė. Belgijos reikėjo daugiau keitimo sudaryti, nes pasmatėm, kad metė 5 tritaškais daugiau negu 2 taškais. Belgijos metė 32 tritaškais ir 27 dvitaškais ir pataikė tikrai gerų procentų. Tai galbūt reikėjo tą daryti anksčiau, bet iš kitos pusės be abejo, belgai buvo visi žingsnių greitesni ir tikrai matėsi. Norėjo labiau. Ir, nu jo, galbūt aš ne tai, kad galima sakyti norėjo, bet galbūt labai mes buvome ne žaidėjai patys savyje, neįvertino savo turbūt pajėgumo ir neįvertino tai, belgų. Būtent ir manau, kad čia gal Meškos paslaugą padarė Maskuliūno žodžiai prieš rungtynes, kad aš ramus, kaip belgas, esame geresnė komanda. Dar turbūt kai kurie žaidėjai pamanė, jog belgai nestipriausia sudėties, mano Roso manera, kai kurių kitų stiprių žaidėjų, tai galvoja, kad užmėtysim kepui, bet ir belgai, kad užžiuotų visi stipri, tai labai labai stiprus Europos krepšinio vidutiniokai, kurie irgi kyla aukštyn ir neparankimumė atletišką gana komandą, netgi čia kai kiek parankesni yra tokie atletiški. Jonas Mačiulis rungtynėse su čekais net centru žaidė, kurį laiką, kaip Tomui atrodė jo centravimas. Net centravimas atrodė, čia gal nebuvo ta būtent idėja, aš manau, idėja buvo viskas per grinai dėl gynybos, taip, kad galima visi nuo vieno iki penkto numerio keistis ir taip išliminuoti jo tą tokią grinai atakavimą centru ir būtent buvo ir su Motiejūnu ir kažkiek su Birušiu, tai aš manau, kad tas pasiteisino, matėm, kad kaip bebūtų, jie lygiai taip pat keitėsi ir nors Mačiulis gal ir neįmetė tų taškų, bet kaip bebūtų kažkiek po porą situacijų buvo, kad jis tikrai sutraukė gerai gynybą ir to pasakoja, mes matėm laisvus metimus ir tiek Valinskas, tiek Butkevičius išmetė, tiek Bendžius, tai buvo laisvi metimai, tai jie patys nesusikūrė, kažkas sukūrė. Tai, va, būtent tikrai tas yra smagu iš tikrųjų. Man visai patiko, galiu pasakyti, kad tikrai tas toks eksperimentas, ko man galbūt trūko ankstesniam treneriui, Dainio Domaitį, iš tikrųjų tikrai būdavo tas žaidybinis planas, bet galbūt kažkiek trūkdavo kai kuriuose situacijose tokių nestandartinių sprendimų, tiek pasaulio čempionate, tiek prieš tai Europos čempionate, kad na, galbūt reikėdavo daugiau rizikuoti kai kuriais dalykais ir ne tik tai laikytis vien tik tai to žaidybinio plano ir žaisti su bendrai tų penktų, ketvirtų, trečių, antrų ir pirmų. Taip, teisingai pastebėjo dar dėl Mačiulio. Norėčiau pridurti, vis dėlto amžius daro savo, tikrai lėtai juda jis gynyboj, gali fiziškai tvirtas, gali atsitvert polime kažkiek pacentruoti, bet gal turbūt jau kvapo trūksta ir fizinė forma prastesnė, todėl aišku, ir matėm Kinijoje irgi Jonas Kalnų nenuvertė, tai tikrai klausimas, kiek jis dar bus reikalingas rinktynė. Čekus labai tempė Vojtechas Hrubanas, pelnės ne 26 taškus iš galima skait kuklaus Nimburko to paties klubo. Ar Vaidai nekeista, kad jis aukštesnio lygio klubinėme krepšinėje nėra pasiekęs? Keista, tą patį norėjau sakyti, nors nebuvom sutarę prieš laidą. Taip pat ir dėl trenerio, jis labai stiprus žaidėjas, matome vienas prieš vieną, turi puikiai pataikinti ir verštis gali, gal gynyboj silpnesnis, gal dėl to jis nežaidžia tame aukščiausiame lygyje, bet tai aš manau, kad jis yra na, be galo aukštos klasės žaidėjas, kaip va, minėjo Tomas Bendžius, iš esmės yra tik metikas, nei ant posto, ant uselio silpniau ir su prasiveržimais, tik iš dalies į dešinį, tai vat Hrubanas kiek žemesnis, bet jis yra ir metikas, ir driblingo turi. Ir prasiveržė abi pusės, ir draskantis gynyba yra sunkiai uždengiamas. Gal Tomui rytoj bent reiktų pradėti domėtis Hrubanu, jeigu ne Žalgiriui, kaip galvoji? Nu, čia, aišku, vienas sunkinės, bet iš tikrųjų... Bet jis pasaulio čempionate sudėdžiai, taip, čia irgi puikia žaidė, na, žinot, čia vėlgi tas... Sakyčiau, kad kartais tie žaidėjai ir atsiskleidžia rinktynė ir paskui eina į pirmintą, bet dar kaip sakant, ne vėlo tikrai, o rytoj
susitvarkytų su savo problemom, tai galbūt ir galėtų ir ateiti ir vienas, ir kitas žaidėjas. Taip, bet, bet jis nebėra jaunas žaidėjas. Taip, 30 metų taip, atrodo tik vienu. Tai, bet vis tiek pats pikas atrodo žaidėjo, tai dar porą metų džiugins čekų bent jau krepšinio visuomenė. O mūsų jaunasis 19-metis Rokas Jokubaitis vakar patempė komandą ir buvo turbūt geriausias žaidėjas mūsų rinktinėje, visi sutiksime. Ir Vaidai, kiek buvo svarbus Roko indėlis, nes man tas atrodo, kad iškrito, patyrė traumą ir tai sirguliavo, kaip Darius Maskaliūnas. Taip, sveikatus turėjo kalnėtis problemą, sakė, buvo sunku opcijų, kaip ir... įkvėpti oro. Iš pradžių Rokas truputį perdegė, priėmė keletą prastų sprendimų, tarkim, kai įsiveržė į baudos aikštelę, nevertinė situacijas metą per aukšto ūgio rankas ir nepataiko. Tačiau tie keli nesėkmingi epizodai, jau kitą jauną žaidėją iškart išmuštų iš pusiausvyros, tik tai ne Roką. Jis yra labai drąsus, be baimės žaidėjas ir tikrai paskui labai užtikrintai vadovavo komandai, gerus perdavimus kišo Biručiui, tikslius ir... Na, dar patobulint kiek tritaškį metimą ir šiek tiek prasiveržimą į dešinę, tai iš vis dar jo lygis pakils ir taip jis labai auga kaip ant mėlių. Jo, man iš tikrųjų buvo keista, nes, nu, kaip pasakyčiau, tai buvo debiutos rinktinėje ir kaip tu prameti pirmus metimus, tai visiems žaidėjams jauniems yra tikrai toksai biškį gali būti ir stresas, bet Rokui tikrai to nebuvo, jis pintos tikrai prameti 2-3 metimus, paskui jis toliau ėmėsi iniciatyvos ir sužaidė tikrai gerai, tai tas yra labai džiugu iš tikrųjų, mes tų žaidėjų, iš žaidėjų tikrai visą laiką, turbūt visą gyvenimą skundžiamės, ypatingai tų antrų žaidėjų, tai tikrai dabar kažkoks taip iš kitoks optimizmo pliusnis yra tikrai Lietuvos būtent dėl žaidėjų. Tai pasiteisino tas Maskuliūno keitimas Janavičiaus į Jokubaitį Vaidą. Taip, be abejonės, žygis tikrai susikausęs labai atrodė Belgijoje, kaip ir daugelis kitų žaidėjų. Tai Janavičius, nuo jo galima atsitraukti ir tada jo veiksmai suparaližuoti dažnai būna, ypač kai nepataiko iš toli, jam iš tiesų yra sudėtinga. Aišku, jis ginasi neblogai, bet aišku, reikia ir užpū. Taip, ir žiūrint į ateitį, Roko yra 19 metų, Žygiai yra 31 jau, tai aš manau, kad mes tikrai jau turim žiūrėti į ateitį ir tikrai duoti Rokui šansą, manau. Čia gal vėl galima kelti klausimą, kodėl ne koks nors Mindaugas Girdžiūnas buvo kviečiamas vietoj Žygio Janavičiaus į rinktinę, ar neturi čia? Tai Girdžiūnas daugiau atakuojantis, ar ne? Tai ne, tai Girdžiūnas be abejo ir Girdžiūnas yra... Bet turi gan gerą sezoną. Jo, bet irgi jis realiai jo, nu, kiek teko biškai matyti, jis tikrai yra toks irgi daugiau žaidėjas, kuris labai gerai žaidžia vienas prieš vieną ir manau, kad vienas iš geriausių žaidėjų, kurie žaidžia vienas prieš vieną, bet manau, kad jo tos tokios teigiamos savybės ir baigėsi iš tikrųjų. Ir tas būtent ir pick and roll žaidimas, ir gynyba, ir sprendimo priėmimas, jis tikrai neblizga, žinot. O aukštesniam lygyje laikyti vien tik tai žaidėją dėl vienos kažkokio teigiamo dalyko, tai irgi biškai yra per daug rizika, plus tikrai Girdžiūnas jau nėra jaunas žaidėjas, tai aš manau, kad jeigu žiūrint į ateitį, tai manau, kad tikrai reikia traukti tokius žaidėjus, kurie po biškį perimtų vairą iš mūsų sembuvų, jau labai sembuvų įmatėm, kad jau po biškį be abejonės, ir labai, saulėlėdis jų yra. Tai. Ir labai pritariu dėl Roko Guščio, aš norėjau, kad jam atsirastų vietos rinktinėje, tarkim, vietoje Martino Sajo. Dimša starto penkete pasirodė abiejose rungtynėse, kokį įspūdį jis paliko ir ar pateisino, kaip manot, trenerių pasitikėjimą? Nu, Dimša tikrai turi labai gerą sezoną, kaip ir visas Panevėžio Lietkabelis. Jeigu sakyt, kad jis sužaidė labai gerai, nu, matėsi, kad tikrai jis gali žaisti geriau ir vis tiek ir kažkokie tokie sprendimai. Susikaustęs kažkiek. Taip. Na, bet aš manau, kad teisingai pasielgė Darius Maskaliūnas, vis tiek tai žaidėjas, kuris nežinau. Po šio sezono galbūt jis kels sparnus į kažkur, tai jeigu ten išpirks jo kontraktą, galbūt kels sparnus ir į aukštesnį lygį, nes tikrai jis turi gerą sezoną. Na, pabandė rinktinį, manau, kad vis tiek toj pozicijoje nėra labai daug žaidėjų, tai sakau, kol kas jisai, pasakyčiau, nei nuvylė, nei labai kažko nustebino, tai yra maždaug apie vidutinį lygį jis ir žaidė. Vaidai, ar labai matėsi tas susikaustimas LKL klubų, turiu omeny, ne Žalgirio ir Ryto žaidėjo, Lietkabelio, Neptūno, kitų pasirodymas rinktinėje?
Labai matėsi ir Stajus, ir Dimšos, ir iš dalies Valinsko Belgijoje. Dalies Valinsko susikaustimas ir kurių vyresnių žaidėjų. Ir Gyčio Masiulio su čekais jis net nepasirodė aikštėje ir manau, kad ta įtampa dar pančiojo lietuvius ir beveik tris kėlinius čia Vilniuje. Taip. Nes jie dabar buvo įsprausti į kampą, jeigu būtų pralaimėję antrą kartą, tai na, neįsivaizduoju, gerai, kad trys komandos patinka, na, Danija gal įveiktų, kaip nors. Bet sakau, jeigu čekės komandoje, bet Balvinas žaidžia iš Bilbao, kuris nėra Eurolygoje dabar nežaidžia, tai su Balvinu aš suabijočiu ir būtume įveikę ir čekiai. Kitas dalykas, šnekant apie pirmas rungtynės, tikrai jiems buvo labai sunku įeiti aikštelę, kai yra tikrai minusas ir kai buvo Belgai ant bangos, tai aš suprantu, jeigu yra vienas dalykas, kai tu debiutuoji rinktinę ir kai tau išeini aikštelę ir turi bent jau kažkokią atsargą, plus 6, plus 8 taškus, o kai tu išeini ir yra vos ne minus 20 ir tau išeini yra vos ne, kad reikia gelbėti situaciją, tai aš suprantu, kad tiem žaidėjim tikrai buvo dar papildomas stresas. Visi labai laukia Donato Motiejūno sugrįžimo į rinktinę, jis grįžo ir irgi tokia dvejopė turbūt jausmai, Belgijoje rezultatyviausias rinktinės žaidėjas su 17 taškų, prieš čekus 10 įmetė per labai trumpą laiką, 11 su trupučiu minučių žaidė, kaip galima įvertinti jo pasirodymą, turint omenyje, kad kaip bent jau Darius Maskoliūnas sakė, kad ir traumą gydėsi Motiejūnas ir mėnesį neturėjo praktikos žaidimo, tai pademonstravo turbūt 50% galbūt mažiau savo galimybių, jeigu tai turėsime minėti. Man iš tikrųjų didžiausias klaustukas, kalbant apie Donatą Motiejūną, ar jis sugebėtų žaisti ketvirtoj pozicijoje rinktinėje, nes mes vis tiek kaip bebūtų tikimės ir daugiau žiūrim ne į šį čempionatą, o į čia, ne šią atranką, o būtent olimpinę atranką. Tai atsakymų kurie nepamatinė, čia penktų taip, žaidė dabar. Taip, būtent, bet ir vis tiek kaip bebūtų, mes turėsim Sabonį, mes turėsim Valančiūną, nežinau, Gudaičio sportinio formą, o kas liečia apie ketvirtus numerius, tai mes turim Eimantą Bendžio, kuris vis tiek kaip bebūtų, na, jis bus toksai pagalbinis žaidėjas, jau kai susirinks visi ir Donato Motiejūno kaip ketvirto pozicijoje yra tikrai, na, mes norėtume jį matyti, bet ką mes matėme dabar, kad pagrindinė problema buvo gynyboje prieš pick and roll'o žaidime ir jis žaidė kaip penktas numeriukas, tai jeigu bus jisai tokioje sportinėje formoje, aš išniko apie daugiau fizinę formą, tai prieš ketvirtus taigesnius numerius mes galim tikrai turėti problemą. Tai vėlgi čia mes galim sakyti, kad mes turim trys arba net keturis centro vidurio polėjus ir turbūt, na, vos ne pusę arba net vieną tik tai sunku į kraštą, jeigu štai sakyti, kad Bendžius yra toksai daugiau ketvirtas, trečias numeriukas, kuris na, Ispanijoje žaidė trečias, dabar ketvirtas, tai vis tiek nėra tas toksai tikras sunkusis kraštas. Tai vat, taip. Čia vat buvo tokia, kaip sakant, biški pasižvalgymas į Donatą ir kol kas klausimų yra daug, turbūt daugiau negu atsakymų. Pats vadį daugiau tikėjusi iš Donato? Nepanašiai ir tikėjusi, tai fizinė forma, kai pagerins ištvirmę, visai kitaip atrodys, bet dar vienas toks aspektas, kad, na, šiuolaikiniam krepšiniui ir centrai, ir metai iš vidutinio nuotolio, ir tritaškius, ir mes nežinom, nu, nebuvo matyti, kad buvo numatyta Motiejūnui mesti iš distancijos. Ar ir tokių labai, nu, buvo, progų vieną, kitą progą, jis neatakavo iš toli, nežinom, ką Darius Maskoliūnas, gal liepė jam nemes, sunku pasakyti, bet aš to abejo. Gal pick and pop situaciją pasigėdavo aš irgi ir gal galėjo irgi truputėlį su Donatu sužaisti, pasižiūrėti kaip, bet aišku, čia vėlgi gal matė jo tą formą, kad jis nėra dabar geriausios formos ir gal paprasčiausiai, na, nerizikavo to dalyko. Gal kažkiek sutrukdė geriau atsiskleisti Donatu ir Manto Kalniečio, ne kokia forma, nes ir du prieš du to žaidimo nematėme ir gerų perdavimų turbūt iš Manto pusės, kai, pavyzdžiui, Rokas su Biručiu, na, daug geriau susigruoja, atrodė. Taip, bet mes šnekam daugiau turbūt apie gynybą, nes iš tikrųjų taip, Donato Motiejūno gynyba, na, matėsi, kad buvo truputėlį skilė iš tikrųjų toj pozicijoje, tiek vienas prieš vieną į ir geras pulimas nekompensavo jo. Taip, ir lygiai taip pat nespėdavo ir pick and pop situacijose, tai iš tikrųjų va čia galbūt didesnė problema buvo ir mes šnekam apie tai, kad kaip Donatas Motiejūnas galbūt pulimės ir galėtų, jis vis tiek, na, meta tos rytaškus ir gali kažkiek iš prie žaidimą, bet ar jis spėtų su ketvirtais numeriais ir jeigu ten vis tiek kaip bebūtų dažniausiai ketvirtas numeris keičiasi su pirmu, antru, trečiu numeriu, ar jis spėtų prieš greitesnių žaidėjų, suspėtų vienas prieš vieną apsigint ant perimetro. Ypač šiuolaikiniam krepšiniui, taip, tie sunkiai kraštai jau yra gana mobilus, judrus ir pataikantis iš distancijos. Taip.
grįžkime į tą liūdną vakarą Monse, Belgijoje, jau palėtėme jį šiek tiek, bet norėtųsi plačiau aptarti visgi neįlinės buvo rungtynės, po trijų kelnių minus 37 taškai, nežinau, kokias mintis žiūrovų buvo galvose, ką čia žiūrime, ir gal rezultatas supainėtas, mačiau, vienas buvo gan tikslus komentaras, kad supainėjo transliacijos režisieriai pusės rezultato, tai kodėl toks buvo klaikus vaizdas, Toma, ar čia tik grinai nenusiteikimas, ar na, tiesiog... Manau, kad susidėjo viskas, ir tas nusiteikimas galų gale, ir ne varžovų neįvertinimas, ir ta pati forma, iš tikrųjų, na, tikrai, Belgai buvo visų žingsnelių priekyje, jie žaidė tikrai gražų žaidimą, paprastą, daug pick and roll, daug žaidimo vies prieš vieną, bet tikrai, kaip sakant, jie atėjo tikrai labai bangos, jie pradėjo viską pataikyti. Na, mūsiškiai, galiu pasakyti, tikrai pasimetė ir tikrai nebuvo galbūt to lyderio, kuris pasimtų ir kažkiek patemtų komandą, visi kaip ir grimzdo, kaip Titanike maždaug, kaip ir grimzdė ir sakau, tik tai biškai susigrįvėm ten trečio kėlinio gale, bet, na, žinot, čia tik tai jau dėl garbės buvo, kad nepraloštų visiškai 50 taškų. Svajonių komandai, kad 55 ton skirtinė. Ne, nebuvo čia kažkas labai ten tragiško, bet, sakant, pirmas rungtynės, aišku, norėjosi darai tikrai, kad biškai tokios geresnės būtų, na, džiugu, kad bent antras iškovotojo pergalė. Taip, o dėl pirmų rungtynių, ir man kai bijonį kėlė kai keitimai, Bendžius atrodo buvo pakeistas be keitimų ir tik antro kėlinio pradžioje, visiškai nekrito, blankiai atrodė, sakau, gal kiek pavėluotai. Ir reikėjo gal labai greitai išleisti žemą penketą ir visiems penkiem keistis, nes jie žauji pajuto metimą ir tada pradėjo smagintis. Tas dalykas labai trūko greito polimo, čia susijęs to, kad atkovojom mažai kamulių. Tarkim, su čekais 15 taškų, greitajame polime, su belgais tik 6. Ir tie 6, kai jau rungtynių baigtis buvo visiškai aiški. Aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, jeigu, tarkim, Jasikevičius vadovautų rinktyniai ir mes po dviejų kelnių atsiliktume daugiau negu 20 taškų, aš beveik nebejoju, kad ir šitą rinktynę trečiajame kelinyje, o čia dar tragiškiausias vaizdas gal buvo trečiajame kelinyje, na, Darius Maskuliūnas ne toks žmogus, būt ramesnis, ne mažiau gal šaukė rėkiant žaidėjų, bet šiuo atveju reikėjo tikrai rimto bizūno komandai, kai tiek atvažiuoja sirgalių. Ir kas keista, nemažai patyrusių žaidėjų, aišku, jaunimas ten įsitempęs panašiai, bet ir tie patyrę žaidėjai buvo drebančiam rankom iš balio ir mediniam kojom. Na, aš manau, kad ir šiaip dar galbūt ir kišo koja, čia yra natūralus dalykas, čia ne kažkoks ar ten ar priekaištai, bet vis tiek, kaip būtų, jisai turbūt paskutinį kartą vadovavo rungtynėm nuo pradžių iki galo, tikrai prieš kokius 3-4 metus, jeigu neklystu, ne dabar. Kai jis vadovo rytę, tai supranta, tai natūralu, kad kai tu būni asistentas, tu gali ten patarti ar vis tiek sprendimus padarys vyriausias treneris. Tai natūralu, gal kažkiek jam trūko to biškį tokio varžybų vedimo patirties. Čia yra. O kad pasakyti, aš manau, kad Darius, aš pats teko dirbti su Darium ir galbūt jis kartais aikštelėje nėra toksai piktas, bet kai nueini rūbinė, jis tikrai jau žodžio kišenė nelaiko ir kam reikia Vilniuose tikrai duoda ir paskutinės rinktinės mačiau ir Jonui mačiuliu kliuvo, tai galbūt sakau, jis dar reikia gal truputėlį įeiti į rinktinį ir nenorėjo galbūt nuo pat pradžių čia jau, kaip sakant, duoti labai daug Vilnių, gal reikia vis tiek prisiprasti, bet kad jisai duos Vilnių, aš beveik tikiu 100%. Sklandė internete toks sakelis, kad Darius stebi rungtynes Belgijoje, žiūri minus 30 ir nesupranta, kodėl Šaras neima minus patraukėlės. Manau, labai tiksliai pastebėjo. Nu, čia gali būti. Vienas iš įpročiai tokie, kad kažkas kitas turi ten kreitis į komisariją. Dar vienas jokelis buvo, kad kai sakė Maskuliūnas, žaisim pagal Žalgirio sistemą, tai kai triuškinami pralaimėjom belgam, tai dabar, sako, būtinai kitis ir gali ką reikia žaisti pagal ryto komandos sistemą, tada jau laimėsi, nes rungtynės Vilniui. Ir tarp kitko pastebėjau, kelių pakeitimų, kas labiau panašu į ryto žaidimą, tai labai daug tų nugarinių užtvarų, kas vadina ispaniškų
pick and roll ištisai, o tą labiau rytas... Pick and roll su nugarinė užtara. Taip, nugarinė užtara. Nu, čia yra unbendžiaus. Taip, be, ne tik. Ir labai dažnai tas buvo naudojama Belgijoje gerokai rečiau. Tai sakau, gal kažkiek perėmė ir ryto sistemą maskuliną. Dar gal anksti vertinti, bet galima kažkaip dariaus tą krikštą jau pasverti ir buvo prastas labai rungtynės Belgijoje su čekais irgi. Per didžiąją pertuką jam nepavyko, panašu, kad kardinaliai bent jau pakeisti vaizdo aikštėje ir vaizdas pasiktė tik po trijų kelnių ir beje, mano teorija yra, kad komanda užvedė gal net Vytautas Mikaitis, pranešėjo dirbęs Siemens arenoje, kuris sušuko jau pertraukas pabaigoje, kad na, gana užteks su tais čekais jau žaisti ir tada kažkaip pusikūrė ir arena ir žaidėjai. Ar negali būti, kad Moskaliūnui trūksta motivatoriaus tokio gal savybių? Gal reikia Vytautą Mikaitį paimti, tas asistentus. Toks siūlymas būtų. Tada ar žovams pravalas būtų. Tada jo. Kaip, ar manai, kad Tomai, ar užaugs dar Moskaliūnas iki to? Manau, kad tikrai užaugs, plus sakau, na, vis dėlto supraskim, kad tai yra tos pirmos rungtynės, gal kažkiek ir jaudulys, na, antras rungtynės mes laimėjom. Ir, na, aš dabar paskaičiau, mes praktiškai galime sakyti, žaidėm ir kokius 6-7 žaidėjų ir dabar sakyti vis dėlto vis tiek, tai bus kitas stilius, mes neturėjom ir Lekavičiaus, Ulanovo, Grigonio, trijų centro polėjų, galbūt dar galim šnekėti apie tą Ignam Brazdeikį, kuris irgi galbūt prisijungs prie rinktinės, tai čia bus visai kitokia rinktinė. O dabar numatėsi, kad tikrai daug naujokų ir tie naujokai, žinot, neįlysi juos, kaip sakant, ir negalvosi, kad tu kaip sakant, kaip naujokas, kad jis iš karto sužaistum labai gerai. Matėme, kad Rokas Jakubaitis tikrai po blankios pradžios sužaidė visai neblogai ir kiti žaidėjai galbūt nelabai. Tai suprantat, čia vėlgi negalima vien tik ten trenerio nurašyti. Žaidėjai žaidė, tikrai, kaip jie sužaidė. Veteranai tikrai nebuvo geros sportinės formos ir čia labai daug kas priklauso. Žinot, jeigu būtų ten kokias 3-4 savaitės mes turėtume laiko, nu tada galėtume sakyti, kad galbūt kažko mes nepadarėm. Dabar, kai mes turim 3 dienas, tai čia praktiškai tik tai tokius, kaip pasakyti, basicus, tos pagrindus sudėlioj, kaip žaisim ir viskas, o toliau patys žaidėjai iš tikrųjų turi daugiau, kaip sakant, patys ant savęs atsakomybės priimti. Dar užkliuvo toks epizodas, kad kai per minučių pertraukėlės, kai rodo jau transliacijų režisieriai, kad Darius Moskaliūnas paėmęs minutės pertraukėlę. Belgija ypač 40 sekundžių iš tuos minutės žeria priekaištus apie tai, kas buvo jau, kad ten pametėt kamuolį ir nesigynėt ar kas, o neduoda nurodymus, ką keičiam ir kaip toliau žaidžiam. Aidai, ar čia gera savybė, ne, ar reiktų tai žiūrėti priekį labiau? Tie priekaištai kartu susiję ir su patyrimu, dėl ko priekaištauja, tai vadinasi reikalauja tą dalyką išgyvendinti. Manau, kad dėl to jokių priekaištų. Na, jeigu treneris visai tylėtų, gal tada ne. Būtų. Bet jeigu ėmi minutės pertraukėlę, kad aprėktum tik saviškius, o neduotum kažkokių teigiamos kritikos. Vėlgi mes nematėm, galbūt buvo ne vieną kartą sakyta tas, kas turi daryti ir žaidėjai neišpildo arba specialiai, arba yra nesusikoncentravę. Tai galbūt ir buvo, kad kitas dalykas, manau, kad čia daugiau buvo grinai ant jų sąžinės, nes na, ne taktika ten daugiau veikia, o veikia iš tikrųjų patys žaidėjai, kurie nebuvo daugiau motivuoti ir galbūt leido tikrai patys savo na, tikrai mušti belgų, tai aš manau, kad čia Darius tikrai turėjo daug priekaištų patiems žaidėjams, kaip negalima jų žaidėjų už Lietuvą ir negalima taip save žeminti ir prieš tikrai gėda ir prieš to žaidėjų, tos žiūrovus, kurie atvažiavo ir mokėjo pinigus ir žiūrėjo, tai biškai patys, tu prasme, aš manau, kad čia buvo viskas teisinga ir patys žaidėjai tikrai ne. Na, biškai, kai kada galėtų ir truputėlį geriau, biškai suprasti, kur jie žaidžia, už ką žaidžia ir galų gale gerbti tie, kurie atvažiuoja. Taip, bet čia pasakytina daugiau apie rungtynę su belgais, ypač pirmą, na, antrą, bet su čekais, tikrai manau, mobilizacija, nusiteikimas buvo maksimalus po tokio triuškinamo pralaimėjimo. Tiesiog manau, kad šitų rinktinių Čekijos ir Lietuvos lygis yra panašus. Kai kas stebėsi, kaip čia čekai. Čekai, sakau, dabar ne, iš esmės beveik yra Europos elite. Tai taip žmonės kalba, kurie mažiau domisi krepšiniu ar kokiam futbolė, anksčiau kas buvo Islandai, na iš kažkada ten Slovenai, ir, nu, viskas keičiasi ir krepšinėje, patys belgai ir ypač čekai yra padarę milžinišką žingsnį į priekį.
kitas Europos čempionato atrankos langas dabar tik vėlyvo rudenį šių metų, jau čia tik lapkričio pabaigoje. Ar reikėtų sudėtyje, taip žiūrint toli, daryti kažkokių pakitimų, tą patį Roką Gustį gal kviesti po krepšiu, Tomai? Na, pirmiausia, dar mes turime, aišku, pusmetį laiko ir pasižiūrėti, kaip olimpinės žaidynės, kokios jis bus sportinės formos ir iš viso, kas bus treneris ir taip bet toliau. Jeigu iš šios dienos, bet jeigu iš šios dienos, taip. Be abejo, manau, kad tikrai turėtų bent keletą žaidėjų vis, bet aišku, jeigu kalbant apie centro polėjus, man labai norėtųsi ten, kur mes turim tokį šiokį tokį trūkumą, nes centro polėjų tikrai turim ir dar mes galbam apie Gebeną, mes turim Birutį, kuris tikrai ne. Labai gerai sužaidė, bet turbūt suprantam, kad jam šansų patekti rinktinę turbūt nėra, galutinė, nes nu, tikrai turim labai daug tos pozicijos tikrai gerų ir gerų žaidėjų. Galbūt kažkiek reikėtų irgi, aišku, žaidėjas ir atakuojantį gynėjo pozicijoje. Tikrai jis ten, neaišku, tik tai, kaip aišku, kaip Marius Grigonis, ar jis spės atsigauti ar ne, tikimės, kad spės, bet nu, būtent va tokioje pozicijoje, aš manau, kad reikėtų galbūt paįvairinti ir galbūt dar vieną kitą žaidėją bandyti įtraukti į tą rinktinę. Tai, šnekant apie tai dabar, aišku, mes traukiam Paulių Valinską. Traukiam Dimšą, na, nežinau, yra, kaip sakant, galbūt Melaktis, nežinau, ar vėl ar Darius jums ar neimis, bet kadangi jis puikiai išpažįsta, tai manau, kad gal tikrai bandys dar kartą, jau lab, kad tikrai nudėgėm su metimais Europos čempionate, tai manau, kad galbūt ir tas žaidėjas ir bus reikalingas. Tavo, Vaidai, pamąstymo apie sudėtį ir taip, tokią pat reiktų kviesti? Ne, pritariu tomu, kad reikėtų išbandyti kai kurių kitų žaidėjų ir pakartosiu, kad Kulboka, Gustys, galbūt Gebenas, o kai bus jau pagrindinė sudėtis, tarkim, olimpinės atrankos turnyras ir, tarkim, visi bus sveiki ir optimalios sportinės formos, tai, kičiau, iš šitos komandos prognozuoju, kad liktų Kalnietis, vis tiek dar Kalnietis, manau, bus pakviestas, galbūt Kuzminskas. Ir aš manau, kad jis dėl to spėjo Bendžius klaustukai ties galbūt Mačiuliu, Butkevičiu ir Jokubaičiu sudėtinga, nes bus ir... O ties Motiejūno nei klaustuko, nei pliusiuko nededi iš viso. Ne, dėl Motiejūno taip, kaip sakė Tomas, pritariu jam, jeigu jis persiorientuos į kiek sunku polėje, jeigu pataikys iš distancijos, aišku, mums tų sunkių kraštų trūksta, turim Bendžių. Jis daugiau metikas, tai jūnas galbūt jau kitokio tipo, aišku, sunkus, tiek tritaškių nemestų, toli gražu, jis taip nepataiko. Va, tai aišku, klaustukas ir dėl Donato Motiejūnas, aš kaip pritariu. Tokie be pralaimėjimai belgams, paskutinė mintis apie jį, nėra visai neskausmingi turnyrinio prasme, taip, turbūt aplenksim vis tiek bent jau Daniją ir užimsime tą vieną iš trijų vietų grupėje, kuri reikalinga, bet gali kirsti tokie pralaimėjimai per FIBA reitingą mūsų, kuris gali lemti olimpinių žaidynių, paskui grupės ir burtų krepšelius, tai žodžiu, nes belgai šiuo metu yra 39 pasaulio rinktinė, mes esam 8 ir pralaimėjimas 21 taškų. Tokį žemą poziciją užimančiai komandai nėra labai sveikintinas dalykas. Vaidai, būtų įdomu išgirsti tavo nuomonę ir ne tik apie lietuvius, bet ir apie kitus keistus rezultatus, kurie buvo išfiksuoti čia šią kalendorinę savaitę. Tai yra du latvių pralaimėjimai bosniams ir dar vienas pralaimėjimas buvo vakar patirtas. Taip pat turkų pralaimėjimo olandams, švedams, ispanai, lenkams, o serbai gruzinams namie pralaimėjo. Kodėl tokie netikėti rezultatai ir kaip tu jas paaiškintum? Na, visi žinome dėl absurdiškos sistemos. Dėl FIBA užsispyrimo, nepavyksta pasiekti kompromiso su Eurolyga, rungtynių vertė, grožis labai nukenčia, kai nežaidžia geriausi krepšininkai ir ypač gaila Latvių, kurie jau dėl to absurdiško modelio nepateko olimpinės žaidynės, nes turi geriausią turbūt visų laikų rinktinę, jeigu surinktų geriausią. Dabar jau daug žaidėjų ir žaidžia Eurolygų ir niekas negali atvykti, tai su Eurolygo žaidėjais jie nebejoju, būtų laimėję. O dabar yra net grėsmė, kad nepateks Europos čempionatą, taip, dabar taip, pati po dvių pralaimėjimų. Taip, tai turkai antrą, kur pralaimėjo prieš švedus, tai žaidė ten ir Eurolygos, kurie krepšininkai vis tiek, sakau, išaugęs lygis yra kai kurių komandų. Taip pat ir su Serbija žaidė ten kokia trečia rinktinė pagal pavardės ir pralaimėjo prieš Gruziją. Tai, na, FIBOS atstovai sako, kad
taip yra galimybė atsiskleisti talentingam jaunimui, kurie patenka į rinktinę. Manau, kad čia yra na, spekuliacijos, rinktinėm turi atstovauti stipriausi žaidėjai, turėtų būti aukščiausio lygio rinktinė ir manau, dėl to ir kenčia lankomumas ir daugelėje šalių arenos pustuštės ar neužpildytos. Na, tai yra labai blogai visam krepšiniui. Tam yra, manau, jaunimo čempionatai, kad žaistų tie jaunimą, o čia, jeigu yra vyrai, tai aš manau, kad jie turi žaisti geriausiai. Tai čia net, manau, kalbos nėra, o dabar, jeigu tęsiant tą Vaido temą, tai aš pritariu vien dėl to, kad, na, tikrai negali turėti daug, vis tiek kaip bebūtų, jeigu mes neturime NBA žaidėjų, mes neturime Eurolygos žaidėjų, na, kas lieka? Lieka tik tai, va, biškai Uliapkapo ir FIBA iššūkio tie žaidėjai, tai yra pagal savo lygį ir aš manau, kad visos tos komandos praktiškai susivienodina ir dar tik vis tiek keletą rinktinių, daug mažmos ne visos rinktinės turi amerikiečius neutralizuotus, kurie ir tempia komandą iš tikrųjų. Taip, Bulgarija ten kokia pavyzdžiui. Taip, ta pati Gruzija irgi, tai va, ir matome iš tikrųjų, o tas lygis matom, kad be tų stipriausių jis praktiškai yra vienodas. Gal kažkiek dar prisideda ir tai, kad tokia lengva atrodo atrankos sistema, trys komandos iš keturių iš grupės patenka, tai gal ir pro pirštus pažiūri tie vadinamieji grandai kartais ir į sudėties formavimą ir į varžovų savo, gal dėl to ir kenčia kažkiek, kiek ir Lietuva, Belgijoje, sakykime. Be abejo, aš jau kitas dalykas sakau, kiek priklauso nuo tie, kiek leidžia klubai, išleidžia savo žaidėjus. Tai, bet Latvijos tokia sudėtim gal net trečios vietos tikrai. Tai dabar tikrai labai ketvirtoje vietoje užtikrinti. Būtų labai maudu, iš tikrųjų, tikrai labai. Praktiškai dešimtmetis būtų be Latvių didžiuosiuose turnyruose, jeigu jie nebūtų. Keturis NBA žaidėjus, kurie tikrai yra vieni iš komandų lyderių, nu, šnekant apie Pozringį, yra tikrai perspektyvų žaidėjai, begalės Eurolygos žaidėjų, kurie irgi yra vieni iš lyderių gerose komandose, CSKA, Chimki, tai tikrai yra labai labai nedžiugu už brolius Latvius, bet tikimės gal jie atsigaus iš tikrųjų. Pats Tomai neslėpkime, grįžai į Degės iš atostogų, Maltoje atrodo, ir sakė, prisižiūrėjai ten įvairių vaizdų, ir dabar penktadienį artėja rungtynės Kaune su klaustuku tokiu vis didėjančiu, kol kas nėra kažkokio atšaukimų, prastų žinių, bet tavo kaip požiūris, kaip galbūt ne krepšinio eksperto, kaip žmogaus tiesiog dėl sveikatos nerimaujančio galbūt mūsų tautiečių, ar turėtų tos rungtynės įvykti, arba gal turėtų vykti tuščioje arenoje, kaip kad dabar italų sporto ministras priėmė sprendimą, kad futbolo rungtynės vyktų tuščiose stadionuose. Na, čia dabar tokie dalykai vyksta galbūt nelabai gerai, nes žinot, kai pas tave atrodo nieko nėra, kai kitur kažkas vyksta, tai tu kitaip žiūri, bet kai tu pabūni tenai ir pamatai, kad tu būsi šiokia tokia lengva panika, tai supranta, tada jautiesi visai kitaip. Nežinau, kol kas dar, jeigu ko to nėra, čia nežinau, čia sakė, ne mes gal turim daugiau, gal tas sveikatos ministerija. Bet italai pas mus atvyksta ir būtent iš šiaurės italai. Bet italai, na, aš nežinau, čia vėlgi, sakant apie tą virusą irgi sunku pasakyti labai, bet na, manau, kad čia turėtų labai labai pagalvoti gerai visi ir ar tikrai paskui nesipasidarysim daug problemų. Vaida ir pats eitų į areną penktadienį dabar. Gal ką eičiu, kaukės neturiu, tai deficitas, taip ir gal iš vidaus reikėtų. Bus tik, sakė, bus tikrinami tie italų sirgeliai. Jeigu atvyksta, tai iš taip. Ar iš vidaus kaukė kažkokią išsidėti, bet manau, kad Žalgiriui būtų labai nenaudinga, jeigu vyktų rungtynės. Dabar apimtas krizės yra Romani klubas, beros laimėjo vieną mačą iš septynių dabar Eurolygoje, viską beveik pralaimėjo, Žalgiris kaip tik yra ant bangos. Ir manau, jeigu įvyktų šis mačas, tai, manau, Žalgiris būtų favoritas. Ir dar yra labiau favoritas pagal taisyklių. Taip, bet gana akivaizdus, sakyčiau, aišku, kiekvienas rungtynės nauja istorija, bet dabar Žalgiriečiai, manau, dar galėtų labiau priartėti prie atkrintamųjų varžybų. Aš net nežinau, šiaip ar Milano krepšininkai dabar rengia treniruotes, nes skaičiau, kad bent jau jų arena, kurie žaidžia Eurolygos rungtynės, yra uždaryta kelias dienas. Gal salytė jie ir susirenka, bet turint omeny, kad tas regionas dabar yra pavojų zona, tai gal ir net nestreniruoja komanda, arba lengviau treniruojasi, arba asmeniškai mentaliai. Arba lauko aikšteliai. Tai tikrai žiūrėsime, kas čia bus, bet kol kas rungtynės žiūrovai, jeigu turit bilietus, nesijaudinkite, kol kas viskas gerai, jos nėra atšauktos ir Vaidai, kadangi paskutinė minutė praktiškai pradėjo tiksėti, tavo paskutinis žodis bizūnas, ar yra kažkas vertas jo? Na, būt bizūnas tai Lietuvos rinktiniai, kuri žaidė su belgais, ne su čekais. Na, dėl to, kad tai bus pamoka ateičiai, kad negalima būti ramiems su belgais. Būti ramiems su belgais ar su dabar Europoje bet kokią rinktinę, gal išskyrus vieną kitą.
visi moka žaisti krepšinį ir tas lygis vienodėja. Ir, ir manau, kad kitą kartą Lietuvos rinktinė visada jau dabar gerbs ir galius, kurie taip aktyviai ir gausiai palaikė Lietuvos komandą Belgijoje. Ačiū Tomai, ačiū Vaidai, likite sveiki, linkiu ir jums savo saugoti sveikatą žiūrovai ir likite su Delfi televizija. Iki. Iki.